Sveiki, gyvi, mėla matyti. Iš tikrųjų, direktorius paminėjo tą aplinkybę ir aš pats galvojau, visą krepšinio rungtynės, kiek žmonių ateis, kaip čia viskas iš tikrųjų klostosi tuo pačiu metu, bet irgi pamąsčiau, kas kaip atsimins tas rungtynės po 100 metų. Tai galbūt vis dėlto šitas sutaktis yra verta minėti, kad ir sutampa su tokiamis aktualijomis. Ir šiandien norėjau pasidalinti tokiais daugiau kaip istorikas, tokiais istorinėmis kruopelytėmis, liudijimais apie akademijos veiklą praeityje, daugiausiai išeivijoje, kiek ji realizavo savo tapatybę, kiek tokių buvo galbūt ginčių, diskusijų, nuomonių jos veiklos klausimais, įtampų kaip ir bet kur, iš kurių kyla be abejonės ir geri vaisiai. Tai šią progą turėčiau padėkoti poniai Kuntai, kuri iš tikrųjų parengė parodą, galbūt aš tik tai minimaliai kažką galėjau prisidėti prie to. Taip pat Ingai Darulienei visai bibliotekai, kuri priėmė maloniai šitą parodą į savo erdvę. Taip pat tiems kolegėms, kurių archyvinėmis paieškomis galėjau pasinaudoti, tai Gabrieliai Sabutytei ir Ramūnai Labanauskui dirbančiam archyvaru, jezuitų archyvą, nes akademijos archyvo tokio labai vientiso, apimančio visus laikotarpius nėra, ir mažiausia mes turime tarpukario laikotarpio šaltinių, kurie yra išsklaidyti ir daugiau prieinami pavieniui įvairių kitų įstaigų arba asmenų rinkiniuose. Išeivijos fondą turime dabar centrinėme valstybės archyve. Na ir pavieniai asmenys, dar akademijos nariai, kurių neformalios nuomonės čia buvo pačios įdomiausios, turbūt net tie oficialūs dokumentai, bet refleksija akademijos veiklos, tai vėlgi yra įvairiose fonduose, įvairiose archyvose ir bibliotekose. Taigi prieš 100 metų buvo įkurta seniausia šiandien Lietuvoje mokslo organizacija, kuri pasivadino Lietuvių katalikų mokslo akademija. Tai ties kiekvieną iš tų žodžių norėsiu trumpiau arba ties kuris ilgiau galbūt sustoti. Ir jos įstatuose 1922 metais štai pasakyta, koks yra tikslas. Lietuvių katalikų mokslo akademija yra draugija, kurios tikslas yra sutelkti lietuvių katalikų mokslininkus, sudaryti jiems patogesnių sąlygų mokslui tirti ir vaisingai dirbti mokslo srityje, ruošti ir gaminti naujų mokslo jėgų, platinti ir kelti mokslingumą ir krikščioniškąją kultūrą lietuvių tautoje. Po kurio laiko tie įstatai buvo pakeisti, perredaguoti 20 amžiaus 4 dešimtmetyje, tiksliai nežinau kada, yra ne anksčiau 1936 metų. Ir joje iš esmės tas tikslas liko toks pat, bet buvo šiek tiek papildytas. Pradžioje įterpiant tokią frazę, draugijos tikslas yra organizuoti ir rengti mokslo kūrybą. Tai daugiau atsirado toks papildomas segmentas, kalbantis apie mokslo organizavimą. Ir toliau iš esmės kitai žodžiais kartojama tas, kas buvo pirmuosiuose įstatuose. Įdomu tai, kad atkuriant akademiją išeivijoje, buvo remtasi pirmąją įstatų redakciją 1922 metų. Ar nariai neturėjo vėlesnės, ar kažkaip nežinau, bet aiškiai buvo ta trečioji įstatų versija parengta perredaguojant ne antrąją, bet pirmąją. Na ir galiausiai turime 20 amžiaus pabaigoje dabar patvirtintus įstatus, kuriais akademija vadovaujasi, tai vėl jie remiasi į tą senąją formuluotę, tikrai tik tai yra papildyta tokia fraze, kalbančia apie akademijos tarptautiškumą. Sakoma, ugdyti mokslinių asmenybių, kad akademija taptų katalikų mokslininkų centru ir pajėgtų integruoti Lietuvos mokslo į pasaulio mokslo lobyną. Toks labai didingas dar vienas tikslas įrašyti. Tai dabar ties tais 4 žodžiais ir norėjau sustoti – lietuvių, katalikų, mokslo ir akademijų. Kodėlgi lietuvių, kodėl ne Lietuvos? Tai pirmiausia, lietuvių buvo įprasta vadinti organizacijas tuo metu, toje epokoje, tarpukariu. Daugelis draugijų įvairių vadinosi būtent
šiuo žodžiu lietuvių katalikų, katalikų moterų draugiją, sąjungą ir taip toliau. Tai nieko tokio specifiško. Dabar galbūt, jeigu organizacija kursiusi, vadintųsi Lietuvos, tuo metu čia tokios anomalijos nėra. Ir tas žodis lietuvių paradoksaliai apvaizdos dėka padėjo akademiją atsikurti išeivijoje, nes ji nebuvo Lietuvos, ji buvo lietuvių, todėl galėjo atnaujinti savo veiklą išeivijoje. Na ir žinoma, kad nors pirmuosiuose įstatuose buvo kalbama apie lietuvių katalikus, katalikų mokslininkus, ko nebuvo antrojoje įstatų redakcijoje, ten dingo tas lietuvių, tiesiog mokslininkai katalikai, bet niekada akademija nežiūrėjo tą narystę tokiu etnobiologiniu principu. Tai akademijos nariai buvo įvairiais laikotarpiais ir ne vien tikri lietuviai. Pirmiausia, tai pasakytina apie du šveicarus pačioje akademijos veiklos pradžioje – Alfredą Seną ir Juozą Eretą. Alfredas Senas buvo vienas iš steigiamojo susirinkimo dalyvių 22 metų rudenį Kaune ir įėjo į pirmąją draugijos valdybą. Juozas Eretas – vienas apskritai žymiausių akademijos veikėjų tiek tarpukariu, tiek ją atkuriant išeivijoje. Išeivijoje taip pat akademijos narinį lietuvių galime minėti bibliografą, čia gal tinka akademijoje Aleksandrą Ružanės Ružancovą, kuris kilęs iš Baltarusijos dabartinės žemės, atsikliuvo į Lietuvą po pirmojo pasaulinio karo ir tapo lietuvių spaudos bibliografų, kuris nusipelnė tą bibliografiją daugiau negu daugelis turbūt tikrų lietuvių. Ir galiausiai galime minėti iš pastarojo laikotarpio akademijos ne tik narį, bet ir akademiką Gvidą Mikelinį, baltistą, italą, kurio interesas, žinoma, buvo lituanistinė tyrinėjimai. Taigi lietuvių, bet nebūtinai lietuviai gali būti nariai ir net akademikai. Katalikai. Ši nuostata išliko visą laiką kaip viena iš tokių svarbiausių akademijos principinių tapatybės ženklų. Ir šiandien, manau, tai yra svarbus jos identiteto ženklas, kuomet turime daug įvairių organizacijų. Tuomet akademija veikia Lietuvoje, kur veikia daug įvairių draugijų ir biudžetinių įstaigų, mokslo įstaigų. Taigi tas apibrėžimas katalikų mokslo akademija gerai apibrėžia tą specifinę nišą, jos nedidelę vietą, bet savitą vietą, kurią jinai užima šiandieninėje visuomenėje. Šiek tiek kitaip gal buvo išeivijoje, kur akademija pretendavo, arba kai kurie ją matė, taip pat šiek tiek jos misija didesnė, kaip svarbiausia lietuvių mokslininkų tokį junginį bendruomenę, kuri, na, galbūt galėtų šiek tiek prasiplėsti, būti erdvesnė. Ir štai tariantis dėl akademijos atkurtosios veiklos pirmajame narių pasitarime Romoje 1957 metais jos atkūrimo iniciatorius Stasys Bačtis išreiškė tokią nuomonę. LKM akademijai svarbu kuo daugiau apjungti rinktinių intelektualinių pajėgų, ypatingai jaunosios kartos, priaugančių mokslininkų, net ir studentų. Ypatingai dėti pastangas įtraukti akademijos žymesnius mokslininkus arba asmenis turinčius titulus, dirbančius tarptautinėse institucijose, pavyzdžiui, profesorių Baltrušaitį ir panašius, net ir nepraktikuojančius, jeigu tik jie pajėgus ir domisi akademijos veikla, nors būtų ir kitų pažiūrų. Taigi toks erdvesnis požiūris, su kuriuo kontrastuoja, tarkime, centro valdybos nuomonė 64 metais posėdyje, reaguojant į lituanistikos instituto iškeltą mintį, kad akademija praplėstų savo akiratį, kuris apimtų ne tik katalikus, bet ir tuos, kurie savęs tokiais nelaiko. Taigi posėdėje pastebėta, kad katalikiškumas yra esminė akademijos savybė, kuri negali būti pakeista.
Bet siekta, na, žiūrėti atvirai į tikėjimui nepriešiškus, bažnyčiai palankius kandidatus. Ir štai toks, kaip tokį galima minėti, dailės istoriką Povilą Reklaitį, gyvenusi Vokietijoje, kurį siūlė į akademiją pakviesti Jonas Grinius. Patraukti į katalikų pusę, kaip rašė viename iš laiškų. Ir akademijos pirmininko Antano Liuimos atsakymas buvo toks: jeigu ponas daktaras Povilas Reklaitis sutiktų save laikydamas kataliku, iš akademijos pusės sunkumų rodos nebus. Įstatų 5 ir 6 paragrafai nariais nurodo lietuvius katalikus. Vieno nepriešingumo katalikams, manau, neužtektų, bet tikiuosi, jis yra daugiau negu nepriešingas, palankos. Citatos pabaiga. Tai Reklaitis tapo ir akademijos nariu, ir ilgai trukus ir nariu akademijoje. Bet daugiausia norėjau sustoti ties mokslinė akademijos veikla, įvairiais jos aspektais, tai yra suvažiavimais ir kitais mokslo renginiais, leidiniais, taip pat mokslininkų globa ir taip pat moksliniais tyrinėjimais. Taigi tokia svarbiausia renginių forma buvo suvažiavimai, šaukiami nuo 1933 metų ir paprastai to užsimdavo specialus organizacinis komitetas. Kaune tarpukariu buvo paprasčiau, viskas buvo viename mieste ir komitetas, ir centro valdyba, akademijos centrinė įstaiga buvo šalia. Sudėtingiau tai tapo daryti išeivijoje, kai konkretus komitetas įsikūrdavo kokio nors žydinio pagrindo, kokiame nors Jungtinių valstijų ar Kanados mieste susibūrė akademijos nariai, iš esmės imdavosi organizuoti tą suvažiavimą, bet kartu ir turėdavo derinti vis tiek pamatinius reikalus su valdyba, kuri reziduoja Romoje. Ir štai tada kildavo daug daugiau tų tokių komunikacinių ir organizacinių nesutarimų, laiko gaišatis, ar ne, kažkas atsisako, reikia keisti programą, kažkas lieka nepatenkintas, nesusiderino. Ir taigi tas suvažiavimo organizavimas buvo tiesiog taip organizaciškai sudėtingesnis. Be to, dar galima pridėti, kad čia panoro reikštis ir kai kurie akademikai. Jonas Grinius štai rašė, kritikuodamas vieno suvažiavimo programą, kad štai akademikai nariai liko nuošalyje. LKM akademijos valdyba turi savotišką senatą, narių mokslininkų instituciją, kurios žodis kai kuriais klausimais yra lemiamas. Nariai mokslininkai yra valdybos artimiausi patarėjai mokslo klausimais. Todėl jie turėtų būti atsiklausiami ir dėl suvažiavimų principinių klausimų. Tuo tarpu nariai mokslininkai net nebuvo laiku painformuoti nei apie ketvirtąjį, nei apie penktąjį suvažiavimą. Kai kurie tų narių gavo tik pakvietimą į suvažiavimą, kada visi klausimai buvo galutinai išspręsti ir nebebuvo galima pasiūlyti jokių korektūrų. Na, bet vienaip ar kitaip tie suvažiavimai buvo šaukiami, vykdavo ir štai koks buvo jų pobūdis. Aišku, balansavo tarp mokslo renginio ir mokslo populiarinio. Ir tas balansas buvo užkoduotas pačioje akademijos prigimtyje. Juozas Girnius štai rašė, LKMA veikloje yra tam tikra vidinė įtampa, nes lygių būdu LKMA nori tarnauti ir mokslui, ir visuomenei. Tai atspindi ir pats suvažiavimo pobūdis. Ir čia matome, kad ypač Amerikos lietuviai norėjo tų suvažiavimų labiau tokių impozantiškų. Su kultūrinė programa, su vaišėmis, su koncertais, dar kokiais palydimaisiais renginiais. Kita akademijos pusė pasisakė už tokią sausesnę, grinesnę suvažiavimo formą. Štai vienas narys rašė, šių metų suvažiavimas 1964 metais Niujorke vyko orioje akademinėje atmosferoje. Gal būtų pravertę turėti šiek tiek daugiau svečių iš visuomenės, tačiau tai neturi ryšio su moksliniu suvažiavimo lygiu. Citatos pabaiga. Na ir suvažiavimai kai kurie turėdavo tokią pamatinę temą. Kokia nors principinė, prie kurios buvo stengiamasi priderinti kitus pranešimus, įvairių sekcijų pranešimus, ne kiekviename suvažiavime, bet kai kur tokie leitmotyvai būdavo. Kaip vertintinas mokslinis suvažiavimo lygis? Dauguma apžvalgininkų, recenzentų, lietuvių spaudoje
iš principo tos išeivijoje vykusius suvažiavimus vertino pozityviai. Štai tarkime, paprastai kritiškai atsiliepiantis Juozas Girnius, nors pats ir akademijos narys ir akademikas, štai didinga jo citata. Savo pobūdžio paskaitos buvo skirtingos. Vienos daugiau buvo informaciniai pranešimai, kitos daugiau studijinės. Vienose buvo liečiami aktualiosios dabarties klausimai, kitose specialios mokslinės problemos. Apskritai imant, suvažiavimas buvo rimto lygio. Dauguma paskaitų buvo sąžiningai ir kompetentingai parengtos. Iš 36 paskaitininkų tik 4-5 nebuvo savo paskaitų rūpestingiau parengę, gelbėjosi sienas drebinančią retoriką ar varė neskoningą autoreklamą. Citatos pabaiga. Ir žinoma, kad tas vis dėlto ir dalyvių asmeninis įsipareigojimas, atsakomybė prieš auditoriją kėlė ir prieš kito pobūdžio problemų. Ne visada buvo lengva prikalbinti paskaitininkus. Daugelis atsisakydavo ir tie patys geriausi kalbėtojai tiek dėl užimtumo, tiek dėl atsakomybės nebuvo visada lengva juos prikalbinti. Taigi irgi kelios citatos, gal istorikas Simas Užiedelis 63 metais rašė. Akademijos moksliniam suvažiavimui negaliu ryštis duoti paviršutinę publicistinę paskaitą. Citatos pabaiga. Kitame laiške Paulius Rabikauskas, kaip rašė, nebenorėjo šildyti senų barščių, kaip mėgdavo sakyti profesorius Ivinskis. Laiškas Bogdanavičiui 79 metais. Na ir tokiu savo formą, pobūdžiu suvažiavimai daugiau mažiau ir savo mokslinio tokiu pobūdžiu nusistovėjo ir darėsi ilgainiui negi nuobodos, taip pastebėjo Juozas Girnius, rašydamas apie 9-ąjį suvažiavimą 73 metais. LKMA suvažiavimai yra taip nusistovėję, kad aplamai jų lygis lieka vienodas. Nei blogiau, nei geriau vyko ir šis suvažiavimas. Tačiau toks nusistovėjimas nejučiomis reiškia ir surutinėjimą. Turbūt žvelgiant dar toliau į arčiau mūsų dienų, dar galima pasakyti, kad ne visada gal labai ir blogas dalykas buvo surutinėjimas. Akademijai pradėjus rengti suvažiavimus Lietuvoje, pasirodė galbūt kita blogybė, tai sakyčiau, dėl to masiškumas, grandioziškumas suvažiavimo ir neišvengiamai tas buvo susiję ir su to mokslinio lygio nuosmukiu, kas privedė prie to, kad dabar po 20-ojo suvažiavimo mes tokių didelių mokslinio suvažiavimo neturime. Tai gal tokia hiperkritiška nuostata tos patirties atžvilgiu ir jeigu akademija gyvos, aš manau, kad tikrai reikėtų tą tradiciją kažkaip atkurti ir tokia grandiozinė forma, rasti kokią nors naują pavidalą, bet vis tiek akademijos narių tokio mokslinio sambūvio, kai kurie akademijos nariai turi tokių norų ir aspiracijų. Suvažiavimų formas. Kaip jau minėjau, dalis turėdavo kokį nors leitmotyvą, antrasis suvažiavimas, šių laikų dvasios krizė arba Vilniaus universiteto jubiliejus 11 suvažiavimas 79 metais. Kartais tai būdavo išdėstoma plenarinėme posėdyje, įžanginėme posėdyje eksponuojama ta tema. Kartais buvo tikimasi, kad jį perėjus per įvairias sekcijas, kas aišku buvo sudėtinga, nes mokslai labai įvairūs, ne vien humanitariniai, ne vien socialiniai, gamtos mokslai, matematikos mokslai, bet tokia jo ambicija būdavo ir kartais pavykdavo tokį leitmotyvą per daugumą pranešimų netgi išlaikyti. Suvažiavime darbas vykdavo sekcijomis, paraleliai pasidalinus pranešėjams ir labai dažnas irgi atgarsis suvažiavime, kodėl nebuvo vienos ar kitos sekcijos. Praeitame suvažiavime buvo, dabar nebuvo, arba pasidžiaugimas, kad atsirado daugiau sekcijų, kurių nebuvo praeitą kartą. Tai vėl tas sviravimas buvo nulemtas to, kad sekcijos neveikė nuolatos akademijoje, neturėjo, tai buvo tik tai suvažiaviminiai tokie sambūriai ir pavyks ar nepavyks suformuoti sekciją, kiekvieno atveju priklausė nuo konkrečių žmonių, konkrečių pranešėjų. Susirenka ta grupelė sekcija yra, nesusirenka vėl. Jeigu suvažiavimas Europoje, gal sunkiau prikviesti didesnę akademijos narių dalį iš
iš Amerikos tų sekcijų būna ir mažiau. Ketvirtajame suvažiavime pirmasis vykęs Romoje atkūrus akademijos veiklą buvo nedaug labai pranešimų, bet buvo tokia koreferavimo praktika. Tiesiog bandymas labiau įvesti tokias profesionalias diskusijas į tą suvažiavimą, pagrindinis pranešėjas ir tada koreferentas tą pačią temą. Ir štai po to tokios praktikos jau nebebūta, suvažiavimai plėtėsi, augo. Tiesiog pranešimai ir klausimai ir diskusijos, bet be tokio koreferavimo ir Jonas Grinius pasigėdo štai tokios praktikos. Penktajame suvažiavime, džiaugdamasis jo kiekybę, rašė, negalima amblok džiaugtis jo kokybę, kuri nebuvo lygi. Šio suvažiavimo prašymuose neteko užtikti, kad paskaitos būtų turėjusios koreferentus. Tuo tarpu Romos suvažiavime tokių koreferentų buvo nors ne prie visų paskaitų. Tai reiškia, kad ketvirtajame suvažiavime į paskaitas buvo rimčiau žiūrėta negu penktajame. O prie prelegento priskirimas koreferento svarbus tiek problemos gilesniam ir tikslesniam išnagrinėjimui, tiek diskusijoms. Be koreferento šios dažnai nukrypsta į antrailius dalykus, nes mokslo mėgėjai dažniausiai nebūna tiek pasiruošę, kad galėtų stoti su referentu ir rimtus svarstymus pagrindiniais klausimais. Paskaitos. Žinoma, paskaitų, kaip ir kitų mokslo renginių, įvairių suvažiavimo konferencijų, pagrindinės bėdos kartojasi ir čia, nieko specifiško. Paskaitininkai kalba per ilgai, tenka jiems trumpinti skaitant, nukenčia dėstymas ir išvados, arba priešingai paskaitininkas pirmasis užtęsia laiką tiek, kad paskutiniam sekcijos kalbėtojui visai nebelieka laiko. Taip pat ir tematika, kai kurie paskaitininkai atsisakinėdavo, nes temos jiems buvo pateikiamos tokios siūlomos, kurios jiems atrodė, kuris vietoj vienam archaiškos, kitam mažai ką bendro su mokslo turinčios. Ir apskritai pageidauta, kad temos būtų labiau ne apžvalginio, bet tokio probleminio diskusinio pobūdžio. Paskaitininkai, taip pat labai svarbi žinoma suvažiavimo dalis, tai dažniausiai pageidavimai ir nusiskundimai, kad maža jaunimo, kad prelegentais buvo pakviesti daugiau išsireklamavę negu nusipelnę ir kad paskaitininkai kartojasi iš vieno suvažiavimo į kitą. Štai Juozas Girnius rašo apie tai, visiškai nėra reikalo ir vis tuos pačius žmonės kviesti paskaitoms. Kai kurios sekcijos to nepaisė, lyg demonstravo, jog jų srityse daugiau žmonių ir nėra. Dar labiau nedėra sekcijų vadovams kiekviename suvažiavime patiems rodytis. Jų pareiga yra ne save pačius reprezentuoti, o iškelti savosios srities naujas pajėgas, ypač iš jaunesniųjų mokslininkų tarpų. Kaip teigiamas dalykas, buvo pastebėta, kad štai 1970 metais ieškant paskaitininkų griežtai nesiribojama tik akademijos nariais. Taigi, einama plačiau už akademijos ribų. Sekančiame suvažiavime 73-aisiais pasirodė pirmoji moteris teologų sekcijoje. Tai buvo sesuo Ona Mikailaitė. Klausytojų ji nenuvylė, priešingai laimėjo jų simpatiją. Kaip minėjau, pasiūlymai, kurios buvo reaguojama dėl tokios kultūrinės ar pramoginės suvažiavimo dalies, centro valdyba svarstė pasiūlymą iš Amerikos suvažiavimo reikalų. Buvo šiame suvažiavimo Čikagoje į Jungtinėse valstijose. Pasiūlymas iš suvažiavimo nedaryti universitetinių studijų, bet labiau manifestacija. Tik šį bei tą duodant iš paruoštų ir atspausdintų studijų nebuvo priimtas. Motyvuota, kad akademija nėra visuomeninė organizacija, kuriai ištektų triukšmo kabutėse sukeltų per pasirodymą. Akademijai taip pat netinka nei koncertas ar kas nors panašaus. Nepaisant to, vėliau ta kultūrinė programa Amerikoje vykusiuose suvažiavimuose, didesnė ar mažesnė, atsirasdavo tas dėmuo. Paulius Rabikauskas rašė kolegai istorikui Viktorui Didžiūnui 64 metais. Banketas gal mažiau reikalingas mokslo akademijos suvažiavimui, negu, sakysim, kokiam visuomeniniam susibūrimui, dailių šventei, kultūros kongresui ar panašiai. Tai tokie buvo suvažiavimai, kurie skirti pirmiausia saviesiams lietuvių auditorijai.
Epizodiškai galima paminėti ir tokius mėginimus, trupučiuką akademiją išeiti iš lietuviškos erdvės tarptautinę. Tai 58 metais Romoje, tik atkūrus akademiją, Grigaliaus universitete Juozas Eretas skaitė labai pasisekusią paskaitą apie Stasį Šalkauskį Solovjovo filosofijos vakarams tarpininkautojai, kurioje dalyvavo kardinolas Picardo, kelių popiežiškų universitetų rektoriai, įvairių tautų profesoriai bei studentai. Ir turbūt įkvėptas tos paskaitos, Juozas Eretas ir siūlė kasmet bent vieną paskaitą paruošti svetimą kalbą, išleisti užsienio žurnale, o vertimą įdėti į metraštį. Tik tokios paskaitos atvejais turėtų būti rimtai paruoštas. Ir tokių pajėgumų, tokio sumanimo akademija nerealizavo. Taip pat vienas apžvalgininkas pasiūlė pasinaudoti progą priešingai akademijos suvažiavimuose pakviesti kokį nors pašalietį. Progą tam davė suvažiavimas vykęs New York'e Fordham universitete ir recenzentas rašė, tektų pasvarstyti, ar nevertėtų įtraukti kokią mokslo pažymą iš kitą taučių, ypač kai tam yra tokios natūralios sąlygos kaip šiandien. Taigi ir prisistatyti patiems, bet taip pat ir prisistatyti kviečiant ką nors. Ta tarptautiškumą daugiausiai turbūt buvo realizuotas, jisai stengianti sistemingai pristatyti akademijos leidinius į svarbiausias Europos ir Amerikos bibliotekas, apie ką liudija archyvose išlikę čekiai, kvitai apie gautus akademijos leidinių tomus iš šitų bibliotekų. Parodos tekstai vadinėme turbūt palikau vieną klaidą, lepsusą, tai šią progą pasinaudosiu irgi ištaisyti. Akademija ne šiuo pastaruoju laikotarpiu užmezgė ryšių su Pax Romana, tarptautinė katalikų intelektualų tokia bendruomenė, bet jie buvo užmegzti jau prieš antrąjį pasaulinį karą. Taigi dabar akademija tuos ryšius iš tikrųjų atnaujino su intensyvimo, jie ateina iš prieškario, bet jokių ženklų, kad išeivijoje veikusi akademija būtų kaip nors su Pax Romana intensyviau komunikavusi, nors tai buvo daug paprasčiau, tarsi ir natūraliau, neteko man užtikti. Kita mokslinės veiklos pusė buvo žinoma leidiniai. Ir čia išeivijoje įvyko, galim sakyti, tikras toks akademijos leidybos sprogimas. Jeigu ketvirtajame dešimtmetyje akademija išleido keturias knygas, Jakšto užgesusius žiburius ir tris suvažiavimo darbų tomus, tai pirmininko Antano Liuimos pirmiausia dėka, tokio spaudimo, organizavimo, darbo asmeninio dėka, buvo pratesta suvažiavimo darbų serija, atėjusi iš prieškario laikotarpio, iš Jakšto veikalo, Jakšto veikalas davė pradžią serijai biografiniai, šiek tiek paredaguotų pavadinimų Negestantis žiburiai, tai užgesusių žiburių. Buvo pradėtas leisti Lietuvių katalikų mokslo akademijos metraštis, vėlgi skirtas įvairiems moksliniams tekstams ir turbūt, nežinau, šiandien yra vienas iš seniausių lietuviškai leidžiamų periodinių mokslo žurnalų nespecializuotų, ne pačios nors vienos mokslo srities. Lietuvos istorijos šaltiniai, daugiausia bažnyčios istorijos šaltiniai pradėta serija ir taip pat pradėti leisti rinktiniai raštai akademijos narių Konstantino Vižonio, Zenono Ivinskio, Antano Salio. Tai ir buvo suprantama, kad šiais veikalais akademija labiausiai reiškėsi mokslinėje srityje. Kita vertus, žinoma, tas darbas, produktyvumas lėmė ir kartais kokybės trūkumą. 66 metais Paulius Rabikauskas rašė. Pirmininkas, žinoma, nori, kad akademija veiktų, kabutėse, o jo nuomonė šiuo metu jį galinti veikti, leisdama akademikų knygas ir straipsnius. Svarbu tik leisti, o kokybės jau mažiau žiūri. Citatos pabaiga. Kitais metais centro valdybos posėdėje Juozas Vaišnora, Marijonas, pastebėjo, ar ne per sparčiai einama su metraščiais. Reiktų žiūrėti, kad metraštis būtų aukštesnio mokslinio lygio, labiau atrinkti spausdintinus metraštyje straipsnius. Būtų gera, kad kartais visi metraštyje spausdinami straipsniai gvildentų vieną, kurį klausimą ar temą. Citatos pabaiga. Kita vertus galima suprasti ir metraščio redaktorius Antano Liuimos vardus. Štai jis aplinkraštyje akademijos nariams
skelbėsi, kad norėtų sulaukti didesnės narių talkos. Pacituosiu. Šiuo metu aktyviausiai reiškiasi istorikai ir pradeda visiškai užgožėti kitas mokslo sritis. Tačiau proga akademija kreipiasi kitų mokslo sričių žinovus ir ragina, kad jie neužsileistų istorikams. Ir kad tokiu būdu metraštyje būtų daugiau ar mažiau atstovaujamos ir kitos mokslo sritis, o ypač lietuvių kalba ir literatūra, nes šiai sričiai bendradarbių beveik neįmanoma rasti. Citatos pabaiga. Na ir vėl žvelgiant į tokį vėlesnį dar akademijos veiklos etapą, tai irgi galime matyti tokį kritišką, gal irgi nekokybišką leidybos epizodą 20 amžiaus pabaigoje perkėlus akademijos leidybinę veiklą į Lietuvą. Tai čia irgi dažnai pritrūkdavo to tokio profesionalumų, dėl kurio perfekcionistai, akademikai tiesiog puldavo į neviltį. Tai vienoje publikacijoje metraščio buvo neperskaityti tiesiog, kompiuteris neperskaitė tinkamai, pakeitė diakritinius ženklus itališkame tekste, Pauliaus Radikausko šaltinių publikacijoje pasirodė ten žvaigždutės, kažkokie kamneliai, išėjo visas metraščio numeris ir Radikauskas guodėsi. Tik tai labai gaila, kad tokį vardą nešiojant institucija išdryso viešumon išleisti su tiek ir tokiais brokais. Išleido ir siunčia į Vatikano, Vašingtono, Paryžiaus ir kitas bibliotekas, kad ir po dešimtmečių visi matytų, kad jie buvo apsileidę lietuviai, kad net mokslo akademija neįstengė žmoniškai perrašyti paprasto itališko teksto. Tai jau manau, kad akademijai dabar ta leidybos veikla yra šiek tiek gal ne tokia intensyvi, bet tikrai kruopštesnė ir tokio pobūdžio lapsusų išvengė. Mokslininkų rėmimas. Išeivijoje buvo galvojama apie tai, kad būtų labai gera sudaryti sąlygas lietuvių mokslininkams atsidėti lituanistiniam mokslo darbui. Tiems mokslininkams, kurie neturi tokios tinkamos darbovietės, ar nėra angažuoti kokioje mokslo įstaigoje ar kitame darbe, arba kurie norėtų to užsimti, nu, kad ir už tokį pragyvenimą garantuojančias nedidelės pajamas. Taigi pirmajame narių pasitarime Romoje 57 metais buvo apie tai kalbėta. Juozas Eretas sakė, reikėtų sudaryti kai kuriems mokslininkams sąlygas vien moksliniam darbui. Ir pats apie save galvoja, protokole parašyta. Antanas Liuimas siūlo jau dabar konkrečiai nuspręsti sudaryti sąlygas Ereto moksliniam darbui. Vyskupas Vincentas Podolskis sako, bus daroma visa, kas gali. Balčiūnas pritarė reikalui sudaryti sąlygas moksliniam darbui keliems asmenims. Tam reikia pastovios pabrėžta pinigų sumos. Deja, vos po kelių mėnesių centro valdybos posėdyje vyskupas Podolskis sako, kad Eretui reikėtų 182 dolerių mėnesiui. Tų pinigų nėra. Tai Eretas tokio išlaikymo ir negavo, juo vertėsi kurį laiką istorikas Zenonas Ivinskis pervažiavęs iš Vokietijos pabėgėlių lietuvių stovyklos į Romą ir bandydamas pragyventi iš rėmėjų tokios paramos, kuri buvo labai menka, skurdi ir Ivinskis gyveno tikrai sudėtingomis sąlygomis, kol gavo normalią tarnybą Vokietijoje, Balto institute, vėliau Bonos universitete. Taigi, kukliame kambarėlėje po laiptais pats pasakojo, kad gali dirbti 14 valandų per dieną, per parą. Yra labai ką kita, yra ką veikti. Ir štai jo bičiulis Jonas Grinius 1950 metais rašė Ivinskijus, tam tikrai ironija. Pradedu manyti, kad amerikiniai draugai, kuriais ateity ketini remti savo gyvenimo Romai, tave taip uoliai remia, kad tu pradedi taupyti net pašto ženklus. O gal jau visą sudėdį į nuotraukas ir dokumentų nurašinėjimą. Status pabaiga. Tuo metu vėlgi buvo tokia paslauga archyve sumokėti perrašinėtojai. Ir Vincius taip dirbo ne pats tiesiogiai skaitydamas nurašinėjimas dokumentus, bet surasdamas ir duodamas tokią pagalbinį darbą atliekančiam pagalbinį. Na ir 1961 metai, panašiu metu, akademijos pirmininkas visuotiniam susirinkimui akademijos rašo.
Reikia sudaryti galimybės atitinkamam skaičiui, pradžioje mažesniam, vėliau reikalingam, atsidėti moksliniam darbui visiškai netrukdavo. Nėra lėšų, neturi iš ko pragyventi mokslininkas. Tiesi džiaugia sako, kad jo straipsnis pausdinamas. Taip, ne tik gali, bet ir turi džiaugtis. Tačiau mokslininkas vienu džiaugsmu kabutėse nepasisotins, neapsivilks, lygoje nepasigydys. Ir jau sąjūdžio laikų Lietuvą rašydamas, Paulius Rabikauskas irgi aiškino vienam prašytojui apie akademijos galimybės. Daug kas įsivaizduoja tą akademiją kaip kokią didelę įstaigą, turinčią savo namus, naudojančią didelius pinigų išteklius. Akademijos valdybos pirmininkas yra visko judintojas. Jis redaguoja, net korektūras taiso, administruoja leidinius, jis praktiškai yra ir visų kitų reikalų vedėjas. Pajamos iš parduotų leidinių ir privačios aukos vos vos įgalina atsilyginti spaustuvį. Pastovių algų nei honorarų autoriams nemoka. Negali kviesti stažuotojus, nes neturi kur juos apgyvendinti, nei kuo juos išlaikyti. Citatos pabaiga. Taigi akademijos nariai galėjo padėti mokslininkams ir jauniems mokslininkams daugiausia tokia moralinė ir profesinė parama, patarimu ir palaikymu. Ir to geriausias liudijimas yra istorikės Rasos Mažeikos laiškas Pauliui Rabikauskui, kurioje jinai rašo. Pagaliau galiu saugiai atsidusti ir padėkoti jums už pasitikėjimą manim, nesėkmingai apgyniau disertaciją. Be LKMA paramos nebūčiau baigusi studijas. Ačiū Jums, kad mane jiems rekomendavote ir ačiū taip pat už Jūsų asmenišką pagalbą man. Džiaugiuosi stodama į mokslininkų gretas ir tikiuosi taip pasitarnauti Lietuvai. Na ir mokslinių tyrimų organizuoti, žinoma, akademija tokių negalėjo, neturėdama pakankamo finansavimo. Geriausiu atveju buvo gaunama tam tikra geradarių parama leidybai jau parengtų tekstų, bet pačiam tyrimo darbui, žinoma, tokio finansavimo nebuvo. Ir tai liudija viena istorija, vienas epizodas, kaip buvo rengiamas pirmasis Lietuvos istorijos šaltinių tomas, kuriame buvo paskelbtos Vilniaus ir Žemaičių vyskupų reliacijos. Vyskupas Brizgys štai 1969 metais rašo Pauliui Rabikauskui, kuris yra tos grupės rengimo vadovas ir skundžiasi tuo, kad leidinys iki šiol nepasirodė, o jam skirti geradario $5000 yra nežinia kur ir galbūt jau iššvaistyti. Taigi Brizgys rašo, būsiu labai atviras, per 11 metų kartuoti pažadai, kad veikalas jau duodamas paustuvien man nusibodo. Sakau per 11 metų, nes kai buvo prašyta mecenato, buvo pakartotinai parašyta tėvo Didžiūno ir profesoriaus Ivinskio, kad reikia tik leidėjo, o darbą galima kiekvieną dieną atiduoti spaustuvį. Mecenatą greitai suradau, bet už tai nemalonumų turėjau, kol jis buvo gyvas, nes man kiekvieną progą prikaišėdavo, kad jis apgautas. Rabikauskas rašo Brizgiui ir aiškina. Kunigas Krasauskas nurašė iš archyvų ir perrašė beveik visus tekstus ir be to paruošė paaiškinimus. Tėvas Didžiūnas paruošė panašius paaiškinimus Žemaičių vyskupų reliacijoms. Aš patikrinau visą perrašytą tekstą su originalu archyve. Taip pat patikrinau, nemažą papildžiau ir didelę dalį perrašiau abiejų vyskupijų reliacijų paaiškinimus. Prie kitų vyskupijų reliacijų prisidėjo dar tėvas Didžiūnas, tėvas Vaišnoro ir monsinjoras Lietuvis. Tas darbas atėmė gan daug laiko. Niekam nieko neduota, nors teisingumas reikalautų jiems bent šiuo tuo atsilyginti. Tačiau kol neturime iš ko, nes prelato Paškaus auka skirta tik spausdinimui, reikia verstis, apeliuojant į dirbančiųjų didžią dvasiškumą. Taigi tas leidinio rengimas užsitęsė dar porą metų, 13 metų, ir gauna tomą pagaliau vyskupas Brizgys ir rašo Rabikauskui. Gavau reliacijones, žinoma, jų neperskaičiau, tik peržvelgiau ir radau, kad vertės perskaityti. Neturėjau nuomos, kiek daug darbo teko jums pačiam. Tai tikrai monumentalinis darbas, autentiškas šaltinis Lietuvos bažnyčios istorijai, kas norės ją studijuoti. Duok Dieve, kad prelatas Paškauskas bent dangaus karalystėje galėtų šio darbo pasidžiaugti. Ačiū už šį didelį, gražų ir gražiai išleistą monumentą. Na ir šitą leidinį įdomu gavo ir sovietmečių Vilniaus universiteto biblioteka, kurios direktorius Jurgis Tornau rašė. Vilniaus universiteto biblioteka gavo iš tamstos reliacijų leidinį, už kurį nuoširdžiai dėkoja. Tai kapitalinis veikalas, svarbus Lietuvos istorijos šaltinis, nebejotinai pasitarnausias mokslo reikalams. Garbėjo leidėjams, paruošusiems ir išleidusiems jį.
Taigi toks vienintelis projektas akademijos narių, kuris buvo ne individualus, ne individualus darbas, ne individualus tyrimai, bet kolektyvinis kelių istorikų vadovaujamo Rabikausko, kuris redagavo kritiškai visą šitą darbą projektas. Na ir paskutinis aspektas būtų akademikai, kas yra tie svarbiausi akademijos nariai, labiausiai pasižymėję mokslininkai, ir čia amžinas toks klausimas buvo, kiek tų akademikų turėtų būti, ar daugiau žmonių reiktų pakviesti, užangažuoti, ar čia turėtų būti labai tokia super elitinė grupė. Taigi, kai kurie reiklieji kritikai, Jonas Grinius, Juozas Girnius, Paulius Rabikauskas, priešinosi galimam devalvavimui akademikų per didelio asmenų skaičiaus kvietimai. Štai Jonas Grinius rašė. Nereikėtų akademijos nuvertinti iki visuomeninio klubo žmonėmis, kurie nei daktaro laipsnio neturi, nei mokslinio darbelio yra išleidę. Kitaip nuo akademijos galima atbaidyti tuos žmonės, kurie į mokslą rimčiau žiūri. Tai jis rašė, turėdamas omeny kelis kandidatus ir paradoksalu taip galvoja vienas iš tų kandidatų, Mykolas Krupavičius, kuris taip pat rašė. Manau, kad į mokslininkus reikėtų skirti tikrus mokslininkus, o negalimus inspe. Toks nekritiškas mokslininkų skyrimas sukelia nepalankių akademijai reakcijų. Rabikauskas savo dienoraštyje rašė. Akademija vedama į vis didesnį nivelizaciją ir vis didesnį nutolimą nuo skambios jos kvalifikacijos mokslo. Kelio gal beveik nėra. Negi išmes iš narių kabutėse tarpo, kurie neturėjo būti priimti, nebent jos rėmėjus, ir iš mokslininkų kabutėse tarpo, kurie bendrai žmonių nelaikomi mokslininkai. Citatos pabaiga. Taip pat ir Juozas Girnius džiaugiasi, kad ačiū Dievui į narius mokslininkus ne visi 10 praėjo. Kad nario mokslininko vardas išlaikytų savo vertę, reikia saugotis jo infliacinio nupiginimo. Iki šiol jį reikia užsidirbti, o ne būti komplimentiškai padovanojama. Jei būtų pradedama jį suteikti pagal amžio tarnybai, savo vertės netektų. Šio suvažiavimo narių organizacinėme susirinkime galbūt nebe pagrindo buvo keliama mintis, kad kandidatai narius mokslininkus būtų siūlomi ne geros širdies, o tos pačios ryties narių mokslininkų, galinčių objektyviau sverti kandidato mokslinį svorį. Citatos pabaiga. Na ir priešingą Antano Liuimos akademijos pirmininko požiūrį galime matyti jo pasisakymą. Pagal Girnio svarbiausias kriterijus mokslinė kūryba, parenkant akademijos. Ne popularizacija, publicistika ar panašiai, bet mokslo veikalai. Manytų, kad reikalinga knygos, bet nusileidžia konkrečiai ir prie gausių mokslinio turinio straipsnių. Reikėtų mokslinio laipsnio. Bet irgi gal neimti labai griežtai, juk nie Brazaitis, nie Dambrauskas jų neturėjo. Ir daugelis kitų. O kiti ir su laipsniais neraštingi daktaro Girniaus žodžiais tarė. Citatas pabaiga. Taigi, ar galime tvirtinti tą organizacijos vardą, ar tikrai Lietuvių Katalikų Mokslo Akademija, gal geriau atitiktų ją vadinti Lietuvos, o gal išplėsti krikščionių, ir gal tai būtų veikiau mokslininkų ir mokslo mėgėjų draugija, tai tą klausimą atsakyčiau gal taip trejopai. Nors tas dabartinis pavadinimas galbūt nėra visiškai idealiai atitinkantis akademijos pobūdžio turinio vis dėlto. Pirma, jis turėtų būti orientyras, kur link turėtų plaukti blaškomas, netobulas ir nuo kurso į vieną ar kitą pusę natūraliai nukrypstantis organizacijos laivas. Antra, vardas nurodo tapatybę, tačiau neužkerta kelio vidiniai raidai ir transformacijoms. Akademija, laikydama savo vardą, nebūtinai turi tapti sustingusiu kažkokiu monolitu. Tiesas, apaštalas Simonas tapo Petru, Saulius Pauliumi, persivadino, ne? Bet kiti šventieji net ir po savo vidinės transformacijos išlaikė savo vardą. Augustinas ir po atsivertimo liko Augustinu, Pranciškumi, Ignacu. Tai akademija gali kisti, bet išlaikyti savo vardą. Na ir pagaliau formalus dalykas. Vardo keitimas tai reikštų dar vienos ilgametės organizacijos, kurių dėl dramatiškos 20-ojo amžiaus Lietuvos istorijos turime labai mažai pabaigą. Nes pavadinimo keitimas reikštų akademijos panaikinimą. Trečiajame įstatų straipsnėje sakoma, šių įstatų pirmasis straipsnis, nusakantis akademijos vardą, ir antrasis, nusakantis akademijos tikslą, negali būti pakeisti, nepanaikinant Lietuvių Katalikų Mokslo Akademiją.
irgi. Turėtume branginti tą tapatybę, tą istorinį paveldą, kurį turim, kuriuo remiamės, kuris yra ne našta, bet privilegija ir dovana. Ir kartu mėginti atsiliepti į šiuolaikinius iššūkius, šiuolaikinės realijas. Ir apie tai turbūt daugiau mėginsim kalbėti akademijos šimtmečio minėjimą. Labiau gal būtų tikę kalbėti apie praeitį, bet mėginsim šimtmečio minėjimą kalbėti apie dabarties ir ateities planus.